Turime Inčiukalnį. Investavome labai daug į vamzdyno plėtrą. Dideli pinigai mokesčių mokėtojų. Dabar Inčiukalnyje turit įsinuomavę kažkokią tai, turi iš tų, kiek ten jie turi, 23 teravatvalandes, ar kiek galite pasidėti. Ar yra išnuomotas dėl buitinių vartotojų? Komercija jūsų manęs nedomina, mane domina buitiniai vartotojai. Ką padarėte dėl tų 300 milijonų kubinių metrų, 3 teravatvalandės ten su trupučiu? Ką padarėte, kad nupirkti, kada dujos pigios, sako, rogės ruošk vasarą. Tai reikia vasarą pirkti, kada pigios, dėti Inčiukalnį ir tada duoti vartotojams žiemą. Kodėl jūs nenaudojate šio mechanizmo? Ar aplamai dalyvavote konkursuose, įsinuomojate Inčiukalnį, kad galėtume po 20 eurų už megavatvalandę dujas pirkti ir dėti Inčiukalnį ir tada žiemą pateikti mums vartotojams? Jeigu nedarote, tai kodėl nedarote? Ačiū labai. Iš tiesų, po to, kai su reguliuotojų susiderinome ir po viešų konsultacijų buvo patvirtinta kainos stabilizavimo tvarka ateinantiems metams, iš tikrųjų kitų metų pirmam pusmečiui arba dar tiksliau ketvirčiui, tai Ignitis tikrai ėmėsi veiksmų ir šiandien dienai mes turim apie 30% kito pusmečio arba pirmo ketvirčio, kai kainos yra aukščiausios, pirmo ketvirčio kiekio kainą užsifiksavę įvairiomis priemonėmis. Tai reiškia ir išvestiniais finansiniais instrumentais, ir saugyklos produktais. Tai reiškia, kad įsigijome saugyklos pajėgumus, reiškia, kad įsigijome dujas ir reiškia, kad tos dujos jau guli toje saugykloje. Tai sakant, jūsų klausimą, taip turime ir saugykloje dujų, ir buitiniam vartotojam ir tą darome pagal tvarką, kurią suderinę su reguliuotoju, kad išvengti tokių situacijų. Ir tikrai čia šitoje vietoje neeksperimentuojame ir nebandome kažkaip tai sudėti viso kiekio, kad po to nukritus kainomis vėl turėtume panašią situaciją, kaip turėjom praėjusiais metais.